Euras 30. Euras šiam 9. Tai per tai tiek brangiai kainuoja šiais laikais feiris. 7. 4,5. Tai taip čia gerai vertinau karpį. 2,70. Tai 2 eurai. Nu, bet čia žiūrint, koks toletinis. 1,50 €. Va. Nu, tikrai ne euras. Mažiau negu euras. Nu, 90. Tarp 90 ir eurą. Euras. Nu, čia jau geras pienas reiškis. 7 eurai. Nu, čia aš nenoriu apsijuokti, žinai, irgi kiek lūpdažys skaidoja, iš kur man žinot. Tarp 5 ir 10. 9 eurai. 10. Ai, nu, bet jau tie rimtesni, tai jau ten iš vis jau kosmosai kainuoja. Bet su 7 visai dar normaliai. 2 eurai. Per daug aš jaučiu, sakau. 1,40 €. 2,20. 2,20 už sviestą. Pampersai. Už tokį paketuką, už 52 sauskelnes. 15. Taip. Va. Jau rašiesi. Nu, turėsiu omenyje. 30. 35. Taip. Va. Ant galą įsivažiavau.